sveikas sugrįžęs namo. Ir malonu. Koks jausmas grįžus į gimtąjį miestą tam? Labai džiugus jausmas, nes seniai bežaidžiau krepšinį Panevėžyje. Tai buvo kaip už namų komandą žaidžiau 2008 metais, tai man buvo 15 metų. Ir po to išvykau į Ameriką ir tada žaidžiau Ispanijoje ir Kėdainių Nevėžį, tai dabar tikrai labai malonus jausmas sugrįžti. Per tą laiką pakeitėjai ne vieną vietą, kurioje gyvenai, tai ir kaip pasikeitėjai pats kaip asmenybė ir ką ta patirtis davė tau? Manau, aš ne tik pasikeičiau kaip asmenybė, bet ir susiformavau tiesiog, nes aš išvykau 15 metų, tai po Panevėžyje baigiau tik 9 klases, tai toks mano žmogaus kaip asmenybės dar nelabai buvo suformuota, tai aš tiesiog Amerikoje sugebėjau išvykęs susiformuoti ir labai džiaugiuosi ir tikrai nesigailiu, kad išvykau, nes man atvėrė daug kelių, daug pažįstamų sutikau per tą visą savo išvykimą. Tai Amerika tau per visą tą laiką turbūt daugiausiai davė, ne, iš visų tų vietų, kur buvai, tokį didžiausią įtaką padarė tau. Manau taip, nes tai buvo mano kaip tik brendimo laikotarpis, paauglystė visa ir mokymasis, tai manau žmogus daugiausiai susiformuoja, tai tam tarpsnėje nuo 15 iki 22 metų buvo. Kaip tau patirtis Ispanijoje? Nelabai patiko. Nes aš ten buvau iš karto po Amerikos ir Amerikoje viskas labai, bent jau kai mokiausi, buvo disciplinuota, viskam savo tvarka ir, kaip ir, nežinau, vokiška disciplina primena. O Ispanijoje man buvo taip per daug laisva, ta kultūra man netokia priimtina buvo, visi tokie atsipūtę labiau. Paskui tavo gyvenime buvo toks etapas, kai apskritai norėjai keisti daugą ir iš krepšinio norėjai traukti kitur, tai gal papasakok truputį apie tai. Tai buvo man po 2 metų praleistų Ispanijai ir man tie 3 metai Ispanijai buvo šiek tiek asmeniškai nelabai sėkmingi. Krepšinio prasme nebelabai jaučiau džiaugsmo, kadangi aš Amerikoje baigiau ekonomikos specialybę visai geram universitete. Tai gavau pasiūlymą dirbti, tuo metu dar Nordea bankas buvo. Kuom būtum dirbęs banke? Banke būčiau dirbęs su verslo klientais, bet tada man agentas atėjo su pasiūlymu Kėdainių Nevėžį ir labai susigundžiau ir visada norėjau sužaisti Lietuvos krepšinio lygoj. Tai meilė krepšiniui nugalėjo? Tai jo, nugalėjo tikrai meilė krepšiniui ir tas noras žaisti ir tas gyvenimo būdas krepšininko man priimtinas ir aš mėgstu savo gyvenimą dabar ir juo džiugiuosiu. Kalbant apie tavo būtent tą gyvenimą, tai esi kiek kitokia asmenybė, dalyvauji įvairiose socialinėse veiklose, lankaisi renginiuose su vaikais ir taip toliau. Kaip tavo nuomonė, kiek tai yra svarbu, kad būtent tam mieste, kuriam tu žaidi, atiduota tokia socialinė duoklė tiek miestiečiams, tiek vaikams? No, tai manau, yra labai svarbu ir manau, tai būtina yra daryti, nes aš pats skaičiaugau Panevėžyje ir kaip pamatydavau krepšininkus gatvėje, ar šiaip ateidavau dar sporto rūmose žaidavo Panevėžio komandą ir ten ar jie tau duosdavo 5 ar pamojuodavo, tiesiog tai būdavo, žinau, kaip svajonė, vos nesvajonės įsipildymas. Ir dabar noriu tai padaryti, Kėdainius, aš kai žaidžiau, mes dažnai tai darydavom. Ir aš pats asmeniškai su Panevėžio socialiniu paslaugų centru dirbau, nes norėjau tiesiog atiduoti tą duoklį, nes žinau, kaip vaikams svarbu yra dėmesys ir tikrai noriu tuo dalintis. Ar lengvai radai bendrą kalbą su Lietkabeliu? Kaip jūs čia atsidūrėjai? Seniai, iš tikrųjų, norėjau į Lietkabelį sugrįžti ir pagaliau šiais metais mes susitarėm apie pasisistyrimu. Nors turėjau ir iš kitų komandų pasiūlymų, tiesiog nugalėjo tas noras grįžti gimtąjį miestą, kadangi dar Lietkabelis dabar puikio organizacija, tai tiesiog norėjau eiti ten, kur manęs nori ir kur aš labai noriu. Kiek teko su treneriu bendrauti apie tavo rolę komandoje, apie tikslus galbūt tavo asmeniškai keliamus? Tai jo, treneris man paskambino, turėjom vieną skambutį dar prieš pasirašant kontraktą, bet po trenerio skambučio, manau, galutinai buvo apsisprendęs, nes tikrai aš girdėjau gerus atsiliepimus apie trenerį Čenaką. Matos, kad serbas treneris, kad disciplinuotas bus tikrai ir bus nelengva, bet manau bus verta.